Žinau, ir tokia programėlė, kur gali didelis failas susitikti, kad dabar išsitikti. Peržink. Peržink, čia ne pusantras kanopas. Gerai, žink. Reiš čia. Ta pusė geriau Ir zovada. Sustojam. Sustojam. Žingsnio. Sustok. Gerai žingsnio. Da kartą. O, ir tiesiai, ja, mokydavo pakeisti. Tai pabandys. Ir dar kartą į kitą pusę. Dar sveiki. Dar. Pamusikuok. Nu, atsipalaidavo dirsi.